Iš pelenų į gyvenimą. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Tuo metu atėjo keli žmonės ir papasakojo Jėzui apie galilėjiečius, kurių kraują Pilotas sumaišė su jų aukomis. Tada Jėzus pasakė jiems: ar manote, kad tie galilėjiečiai buvo didesni nusidėjėliai už visus kitus galilėjiečius ir todėl taip nukentėjo? Anaiptol sakau jums, bet jei neatsiversite, visi taip pat pražūsite. Arba anie 18, kuriuos užgriuvo bokštas prie Siloamo tvenkinio ir užmušė. Jūs manote, kad jie buvo kaltesni už visus kitus Jeruzalės gyventojus? Nesakau jums, bet jei neatsiversite, visi taip pat pražūsite. Jėzus pasakė palyginimą. Vienas žmogus turėjo savo vynuogyne pasisodinęs figmedį. Kartą jis atėjo pažiūrėti jame vaisių, bet nerado. Ir tarė sodininkui: štai jau 3 metai, kaip aš ateinu ieškoti šio figmedžio vaisių ir vis nerandu. Nukirsk jį, kam dar žemė alina? Anas jam sako: šeimininkė, palik jį dar šiais metais, aš jį apkasiu ir patręšiu. Rasi jis dar duos vaisių, o jei ne, tada jį iškirsdinsi. Tai viešpaties žodis. Idėja, kad skausmas ir nelaimė galiausiai yra priskiriami Dievui, mus glumina. Manome, kad jei kas nors patyrė nelaimę, tai kažkokiu būdu tai yra Dievo bausmė ar jo aiškus įspėjimas. Kieno kaltė dėl tų žmonių mirties, kurie buvo palaidoti griuvus Siloės bokštui? Ar tų vargšų, kurie buvo nužudyti romėnų karių per apeigas? Jėzaus atsakymas mus sukrečia. Jų mirties priežastis nėra jų nuodėmės. Tai statybininko nekompetencija ir romėnų smurtas. Yra paprastos priežastys ir pasekmės, kurios paaiškina didžiąją dalį skausmo, kurį patyrėme. Mūsų pasirinkimai, mūsų klaidos, žmogaus prekyba, godumas, būties laikinumas. Esame trapūs ir tai yra didelė tiesa. Bet Jėzus pridūrė, kad turėtume pasinaudoti šiais įvykiais, kad taip apsiskaičiuotume, suprastume, kad gyvenimas yra trumpas ir nestabilus ir kad būtina rasti tai, kas svarbiausia. Atsiverkite, Jėzus sako. Jis nepateikia galutinių atsakymų, bet rodo kelią. Dievas yra kaip šeimininkas, kuris kantriai laukia, net jei figmedis yra nevaisingas, net jei laukiama gausaus derliaus ir nieko nerandama. Vietoj to, kad nupjautų figmedį ir pasodintų kitą, kaip mes darytume, jis aplink jį kasinėja ir tręšia, tikėdamasis, kad jis duos vaisių. Dievas turi kantrybės. Jis yra neišgydomas optimistas. Visada tiki, kad mes galime keistis, duoti geriausia, ką galime, žydėti ir duoti vaisių. Kiek daug apleistų gyvenimų sutinku. Ir kiek mano pačio gyvenimas, nepaisant visų išbandymų, kuriuos esu patyręs, rizikuoja išdžiūti. Gavėnia man suteikiama kaip galimybė atvirai pažvelgti į save, pamatyti, ar vaisiai, kuriuos duodu, yra skanūs ar neprinokę. Pamatyti, ar Dievo man skirta priežiūra leidžia man augti, klestinti. Ar aš priešingai rizikuoju užsidaryti savyje, maitindamasi sulą tik vegetacijai.
iš pelenų į gyvenimą.